Labai laukiau rezultatų ir jau po pirmos procedūros iškrito, atsimenu, gal 70-80% plaukelių. Ir aš tada galvojau, wow, kodėl aš to nepadariau anksčiau ir kodėl reikėjo tiek laiko laukti, kol čia atsidūriau. Aš taip tiksliai nesu suskaičiavusi, bet galvoju, kad gal kokį dešimtmetį atgal. Realiai man tos procedūros net pakartotinai neprireikė, nes šiaip turėtų būti po kažkiek metų pakartoti, o pas mane išnyko viskas ir nieko nebegrįžo. Vertinu, kad tai man bent jau asmeniškai pasiteisino procedūra 100%, vertinu 10/10. Po vienos procedūros ant pažastų, čia yra, nežinau, gal prieš 2 savaites aš paskutinį kartą nusiskutau, nebeauga visiškai. Gal ten koks vienas kitas plaukelis, tai... Šiaip labai patenkintas, aš net nesitikėjau, kad ant tiek stipriai neaugs plaukai. Esu kosmetologė Era Estetik klinikoje Kaune ir būna apsupta savo srities profesionalų bei naujausių technologijų. Todėl išgirdusi tiek daug sėkmės istorijų, negalėjau nei išbandyti ir aš pati. Pasirinkau plaukelių šalinimą Aleksandrito lazeriu, nes turiu išties labai tvirtą, storą ir tamsų plauką. O kasdienis plaukelių skutimas peiliukais neatneša norimo rezultato ir labai vargina. Prieš atliekant pilną kursą su Aleksandrito lazeriu, mes su kolege nusprendėme padaryti palyginimą tarp Aleksandrito ir JAG diodinio lazerio. Ir jau po 10 dienų galime palyginti rezultatus. Taigi, kairėje pusėje matosi Aleksandrito lazerio rezultatas, kada plaukeliai buvo iš karto sudeginti ir jau jie iškritę, o dešinėje pusėje matote JAG diodinio lazerio rezultatus, kada plaukeliai auga kaip augia. Pasirinkę Aleksandrito lazerį plaukelių šalinimui, ne tik galėsite džiaugti švelnę, glotnę odą bei ilgalaikų rezultatų, o taip pat išvengsite šaltų, lipnių ir nemalonių gelių, kurie yra naudojami su kitais lazeriais esančiais rinkoje.